Gerą dieną. Šiandien nusprendžiau atidaryti karpiavimo sezoną. Šiandien kovo 19, 11, 10 ryto. Ir temperatūra 5 laipsniai. Vakar paskambinau Alfredui, savininkui iš vienų. Paklausti, ar ledas nutirpęs, sako jo. Gali važiuoti. Planas buvo važiuoti į 11-12 sektorius. Bet, kaip matom, jeigu matosi, kur balta juosta, tai ten visur ledas. Tai teko atvažiuoti į 18 sektorių, nes čia daugiau laisvos vietos. Ir bandysim atsidaryti sezoną. Pernai pagavom čia 1 balandžio 17. Šį kartą bandysim anksčiau. Žiūrėsim, kaip čia gausis. Nu va, baigiu susiruošti. Matas, graipštas. Šiandien žvejosim su laiveliu. Biškį pasimaišysim po šariuko. Išsirinksim masalus. Ir startuosim. Pirmą bandysiu ten ant iškišulio tokią mestį. Pernai vienas užkybo ten pavasarį anksti. O kitas prie salos. Logika tokia būtų, kad ten sekliau yra. Saulė išyla. Ir realiai saulė ten šviečia. Ten ir ten. Tik pakilus ir visą dieną kol nusileidžiu. Tai va, šiandien trumpo sesija. Palapinę turiu mašinoje, bet kaži ar prireiks. Galvoju pabūti iki vakaro, iki 8 kokių ir jeigu nieko važiuot namo, nesikankim dar čia kol kas per naktį. Tai žodžiu, einam ruošt pašarus. Jaukas bus paprastas, smulkus, saldus builiukai neriebus. Tai naudosim vanilla berry fish foodą, smulkiai pakrušintus. Strawberry plus, vieni geltoni, vieni raudoni. Ir dar įdėsim CPK tokių. Paruošta jau. Radau, dar turiu tokį smulkus jaukas PVA miksui. Žodžiu, viskas bus labai smulku. Karpis neturi privalgyti ir nelabai valgo dar. Tai realiai viską dėsim į PVA. Ir šiek tiek dar į laivelį tokių dulkių, kad pasklistų plačiau. Gal biškį bus signalo karpiui, kad yra maisto kažkur. Jaukas taip atrodo. Spalvotas. Birus. Porą pelečių dar čia buvo. Tik jas neprivalgys. Viso tiek užtiek turėtų. Du kartus permest, manau. Gal tris kartus iš vis permest išimdu. Tai va. Einam masalų ieškot. Tai va, masalai tokie. Vienas braškė su braškė popiku. Kitas vanilla berry su ananasu. Ir trečias vanilla berry su korda fake kornu. Porą gal pabandysiu padipinti. Matysim. Tai situacija tokia. Kojinių neradau. Matyt, sunaudojau praeitą sezoną viską. Tai maišelis nedidelis. Ir vos pašaro žiauriai biraus. Kad paskleistų signalą. Ir pradedam plaukti. Paugdysim ten į kampą. Iš vis viską pamiršau. Nei kaip laivelį valdyti, nei nieko nebeatsimenu, viską kaip iš naujo reikia mokintis. Su šito liktai tiesiai plaukdavo. Pusę minutės.
Jo, gerai. Laivelis grįžta. Visas meškerės užmestos. Vieną, kaip sakiau, kampą. Vieną dešinę pusę salos. Vieną į kairę pusę salos. Išlindo saulė, karšta. Realiai su maike galima būti. Tai oras geras. Ten gylis nedidelis. Ir ten, pusantro gal metro. Tai šansų nemažai. Sėdim, laukiam. Atėjau parodyti, kur planavau žvejot. Tai galvau sės čia į 12 sektorių. Bet kaip matot, Alfredas apgavo. Visur ledas. Jeigu čia būčiau žvejojęs, tai vieną meškerę būčiau čia metę. Vieną vis tiek link salos kažkaip vežčiau. O trečią, nežinau, ten šiaip žolynai būdavo. Tai gal degonės daugiau, sekliau. Irgi gal turėtų būti. Bet planas neišdegė, nes vien ledas visur. Čia va baigės, visą tą pusę nutirpus. Šiandien ryte žiūrėjau, pusryčiaudamas prieš išvažiuojant Scaly Tales Tauragėje atidarymo sezono. Hebrai po ledinę atvarė. Tai man čia panašiai būtų. Gerai tik, kad ten vietas yra. Alfredui reklamos biškį namuką pastatė. 13 sektoriui. Žiauriai gražus, naujas, tvarkingas. Turbūt bus proga išsinuomot. Didelė terasa, langai į ežerą. Nežinau, matysis kas nors. Vietas čia nedaug, bet užtektinai. Aplinkui čia irgi šviesa yra, jeigu norisi. Čia gali žvejot 4 žvejai drąsiai šitai pakrantėj. Tai va, toks tas iš vieno žiūriukas. Vienintelis dalykas, kas čia nėra labai fainiai, tai mašinos važiuoja gan arti. Ir vasara, kai sezonas, čia yra veik parkas. Tai šitoj pusėj nelabai pažvejoti manoma. Tai va, kolega atvažiavo pažiūrėti, saugo meškeres, kol aš gastroliuoju. Pora linerių buvo, bet daugiau nieko. Kavytė kaista. Alfredas įleido biškį pasišildyti, atsigert kavos. Tik juos peidžeris traukia, labai toli nėra. Graži vieta. Saulė baigia nusileisti. Pusė 7 jau. Vanduo kaip numiręs. Judesio jokio. Po biškį reiks pakuotis. Turbūt šalta daros. Vanduo ledinis. Tai žodžiu, dar 2 kartus persimečiau. Biškį vietas pakeičiau. Bet daugiausiai kas buvo, tai 3 laineriai. Ir viskas dar matyti šalta. Norėtus naktį pasėdėti, bet palapiniai dar biškį kankinė. Tai dar reiks palaukti porą savaičių ir bandyti iš naujo. Nežinau, ar čia ar kitur. Tai žodžiu, čia ir baigiam video. Jeigu patiko, turit klausimų, pakomentuokit, parašykit kažką. Pirmas video, pirmas blynas, prisvilės. Žuvies nėra, nu bet pabandžiau pafilmuot. Jeigu patiko, duokit žinot. Iki kito karto.